jūsų mintis apie šias fantastiškas rungtynes? Jo, nu ką, aš kaip sakant, turėjau tokį malonų vakarą, nes kai tavo komanda taip gražiai žaidžia, tai tikrai malonumas stebėti ir tik tai aišku, daug nervų, daug visokių situacijų, bet šiaip tai tikrai jau mėgavausi, kaip sakant, mūsų žaidimų šiandien. Tai yra mūsų kažkokia tai linija, aišku, sezono pradžioj turbūt ta linija bus labai sunku parodyti labai dažnai, bet sakiau, daugiau mažiau tai yra mūsų tikslas ir kaip taip gynėjai kuria žaidimą, visiems kitiems yra lengviau, o oponentam aišku yra sunkiau. Žinoma buvo didžiulis faktorius, kas jie tokią gerą lėmė? Aš galvoju, kad žaidėjai daugiau mažiau suprato per kelis susirinkimus, ką mes galim rizikuoti, ką ne. Galvoju, kad jau pirmam kelinį mes žaidėm taip gerai polime, kad turėjom galbūt net truputį daugiau nueiti į priekį. Bet kai kurios mūsų žioplos klaidos, labai prakirtimai, kai kurie leido jiems įmesti lengvus taškus, o antroji pusėje buvo žymiai mažiau šito ir jiems buvo žymiai sunkiau. Kiek sezono pradžioje trūko tokio gero Vasilija Micičiaus? Nu, žinote, sakau, kuriančiam žmogui suprasti, kaip kurti, kaip žaisti yra žymiai sunkiau negu belia kurios kitos pozicijos žaidėjam. Jiem yra labai sunku. Jiem yra labai sunku suprasti, ko iš treneris nori, taip toliau reikia laiko, reikia praeiti va būtent tokias rungtynės, tokius karus, kad jisai suprastų, kad jis tą gali. Jiem irgi naujas lygis visai. Ir ko iš jo nori komanda. Taip kad, sakau, nereikia užmigti ant laurų, bet tai buvo geras žingsnis į priekį. 9 klaidas, 2 mažiau negu vidurkis. Jo, jo. Aš vėlgi sakau, kad tai yra geras gynėjų žaidimas. Vėlgi, žinote, nebuvo, kad polime taip blogai žaistume Chimkiuose, bet paprasčiausiai nepataikėm ir kažkiek tai neturėjom gynėjų, o kai gynėjai taip žaidžia, tai nu, visa komanda atrodo žymiai gražiau. Treneri, prieš sezoną kalbėjote apie tą atletiškumą. Aronas Vaiters šiandien gal 4 kartus užbaigė atakas fantastiškais dėjimais. Ar tai yra tas faktorius, kuris na, leidžia sakyti apie Žalgirį? Taip, aš galvoju, kad kuo toliau mes vis turime jį dar daugiau išnaudoti ir jisai turi gerinti kitus savo žaidimo elementus, kaip ir metimai iš toli, prasiveržimai, ką jisai tikrai atrodo pagal savo fizinius duomenis gali duoti, sakau. O šiaip tai tikrai yra ko pasidžiaugti. Iš kitos pusės reikia kuo greičiau užmiršti, nes už 48 valandų laukia dar stipresnis varžovas. Kas svarbiausia tokiais momentais, kai kitas rungtynės už 48 valandų? Užmiršti. Aš galvoju užmiršti, atsigauti fiziškai, bet svarbiausia užmiršti. Negali paprasčiausiai išvesti daugiau negu kelias valandas ir turėjau pradėti koncentruotis kažkaip. Žinau, kad žaidėjom, kas bus labai sunku, nes jie emociškai tikrai šiandien labai išsikrovė. Kokie bus tie preliminarūs akcentai rungtynėms su Realu? Nežinau, kokie bus akcentai, sakau, vis dėlto tai bus vėlgi greitų taškų nedalinimas. Svarbiausia, ką mes šiandien gana gerai padarėm, mes taip gerai kontroliavom polimą, kad jie nelabai turėjo šansų bėgti ir nepasinaudojo mūsų klaidom, kurių buvo tik 9, kaip atsakėjai. Ir, nu, sakau, žaidžiant su grandais, pagrindas yra lengvi taškai. Jeigu tu duosi lengvų taškų krūvą, jie pasijaus ir tada jie yra talentingesni negu mes. Ką? Aišku, kad yra grandai. Aš esu įsitikinęs, kad šita komanda gali eiti labai toli. Vis dėlto yra daug mėnesių procesas ir aš galvoju, kad jie tikrai su šitu treneriu bus rimtas varžovas belia kuriai komandai ateity. Treneri, kaip Herotelį pavyko jums sustabdyti šiandien? Nu, mes dvigubinom rizikavom, šiaip iš tikrųjų mes turėjom 2 labai geras rungtynės prieš jį pernai, kaip jis žaidė Efese. Tai padarėm kažkur klaidų, bet aš galvoju, šiaip tai jisai nebuvo tas didžiulis faktorius, kuris tempė Barsą, kai buvo nu, sezono rungtynėse visose. Buvo ne viena atkarpa, kai su 3 gynėjai žaidėte, tai koks yra tai tikslas tokio ir kuo daugiau gynėjų, kuo daugiau kūrinčių, tuo greitesnis krepšinis vyksta, tuo yra gražiau žiūrėti, tuo atsiveria viskas tikrai. Tai yra mūsų filosofija, tai yra mūsų idėja.